Sveiki gyvi. Šiemet 2016 metais švenčiame kompozitoriaus Juliaus Juzeliūno 100-asias gimimo metines. Šiai sukakčiai parengiau truputėlį muzikinės medžiagos, kurią galima būtų pasidalinti mokyklose ir pasiklausyti kai kurių Juzeliūno kūrybos ištraukų. Na, su Juzeliūnu man teko bendrauti asmeniškai, kuomet įstojau į muzikos akademiją, tuomet tai vadinosi konservatorija, studijavau smuiką, tačiau profesorius dirbo toje akademijoje kompozicijos dėstytojo ir aš pas jį užsukdavau su savo kūrybos bandymais. Taip mes susipažinome, tai buvo 84 metai. Na ir aš laikas nuo laiko jam nunešdavau savo kūrybos ir mes taip draugavome iki pat jo mirties, maždaug 15-16 metų. Tai kompozitorius Juzeliūnas tuo metu jau buvo gyvasis klasikas, legenda. Dar tiesą sakant, lankydamas muzikos mokyklą, jau aš apie jį mokiausi kaip apie lietuvių klasiką ir mes muzikos mokykloje klausėme jo antrąją simfoniją, kurioje jis naudojo lietuvių liaudės sutartinę Čibiribir ožys, tai yra trečioji simfonijos daly, jis panaudojo sutartinę, visas sutartinės tokia autentiška medžiaga. Na, žinoma, ta antroji simfonija, ji tokia šiek tiek parašyta tokiu to meto stiliumi, jinai, na, šiek tiek jau mena 19 amžių galbūt. Ir antroji simfonija ir baletas ant marių kranto tapo lietuvių muzikos klasika. Tačiau vėliau Juzeliūnas pakeitė savo stilių. Pakeitė visiškai. Ir tai, ko gero, tas lūžis įvyko, kuomet jis pradėjo domėtis kitų žemynų, kitų kultūrų muzika. Jis mėgino sukurti baletą apie Afrikos tautų išsivadavimo judėjimą. Tačiau baletas liko neparašytas, bet jo eskizus, jo ištraukas jis panaudojo simfoniniai siuitai afrikietiški eskizai. Na, tai buvo visiškai kita moderni muzikinė kalba ir afrikietiški eskizai. Jie klausosi, jie įdomiai klausosi ir šiais laikais, ir mūsų dienomis. Taip atsitiko, kad Juzeliūnas parašęs tos afrikietiškus eskizus, tapo vienu žymiausių neeuropinių kultūrų, kitų kultūrų specialistų tuometinėje Sovietų Sąjungoje. Na, dar galbūt reikėtų papasakoti šiek tiek apie Juzeliūno jaunystę. Jisai gimė be žemio valstiečio šeimoje, tai yra samdomo valstiečio. Baigęs pradinę mokyklą, toliau siuvo batus Žeimelyje, Šiaurės Lietuvoj, kasė griovius. Na ir vėliau išsilavinimą įgijo visiškai savo jėgom. Juzeliūnas pats išmoko groti gitarą, smuiku, klarnetu, savarankiškai išmoko natų raštą. Už sutaupytą atlyginimą nusipirko aplūžusį fortepioną, pats jį susiremontavo ir susiderino. Ir tuomet prie fortepiono praleisdavo kasdien po 6-8 valandas. Vėliau lankė muzikos mokykloje vargoninko specialybę, pats vargoninkavo. Ir jau būdamas 28 metų, jau pakankamai brandaus amžiaus, išvyko studijuoti į Kauno konservatoriją. Na ir ankstyvoji Juzeliūno kūryba buvo tipiškas tautinio romantizmo pavyzdys.
orientuotas į Čaikovskio ir kitų rusų kompozitorių stilių. Jis atitiko to meto sovietų ideologijos ir estetikos reikalavimus. Na, tai antroji simfonija parašyta 51-ais ir baletas ant Marių kranto. Ir įdomu tai, kad baleto autoriui buvo suteiktas aukščiausias Sovietų Sąjungos valstybinis apdovanojimas Lenino ordinas. Tai dabar skamba truputėlį jau kaip tokia istorija. Na ir pažymėtina, kad antrosios simfonijos trečioje dalyje jis panaudojo lietuvių liaudės sutartinės fragmentą Čibiribi ožys. 61-ais Juzeliūnas sukuria penkių dalių simfoninę siuitą, kuri vadinasi Afrikietiški eskizai. Ir tai buvo stilistikos lūžis nuo tautinio romantizmo link modernizmo. Įdomu tai, kad tie afrikietiški eskizai skambėjo ne tik Lietuvoje, bet ir Sovietų Sąjungos miestuose ir netgi užsienį. Tuo metu buvo į užsienį išvažiuoti ypatingai sunku. Na ir atsitiko taip, kad Juzeliūnas po savo afrikietiškųjų eskizų premjeros tapo vienu pirmųjų ir ko gero vienu žymiausių neeuropinių kultūrų muzikos specialistu ne tik Lietuvoje, bet ir Sovietų Sąjungoje. Ir jiems tuomet atsiverė keliai į pasaulį. 70-ais metais jis dalyvauja Paryžiuje vykstančioje Afrikos muzikos tribūnoje. 72-ais išvyka į Nigeriją. 73-ais išvyka į Kazachstaną, į Kazachstano sostinę Almatą. Azijos muzikos tribūnoje dalyvauja. Tuomet 75-ais jau beveik 50 metų sulaukęs vyksta į Birmą studijuoti Birmos muzikos. 79-ais išvyksta į Tunisą, 82-ais į Kongą, 87-ais į Mauricijų. Tai turint galvoj, kad Sovietų Sąjunga buvo tuo metu geležinė uždanga, išvykimas į užsienį buvo labai labai ribotas, tai buvo nepaprastai didžiulis jo įvertinimas ir tokio kaip eksperto, neeuropinių kultūrų eksperto, specialisto. Na ir savo kūryboje jis šiek tiek naudojo tų kraštų muzikos. Štai čia šitoj skaidrėje mes matom jo svarbiausius kūrinius. Greta baleto ant Marių kranto mes matom dvi operas. Opera Sukilėliai 57-ais metais parašyta, irgi labai sunkiai buvo pastatyta, kadangi sovietų cenzūra, čia pagal Vincą Mykolaitį Putiną ir tuo metu neleido tos operos statyti dėl tam tikrų tautinių motyvų, jinai buvo pastatyta tik 20 metų praėjus nuo jos sukūrimo. Opera Žaidimas taip pat jam gyvam esant nebuvo pastatyta, buvo pastatyta jo 90-mečiu, tik po mirties, tokia kaip koncertinis atlikimas. Afrikietiški eskizai, čia jis panaudojo Afrikos tautų muzikos šiek tiek. 6 simfonijos, 4 styginių kvartetai, 4-ajame jis naudojo indų muzikos elementus, jis vadinasi raga 4, tai yra raga yra indų muzikos forma. Na ir aišku, kamerinė muzika, kūriniai vargonams, chorinė muzika, liaudės dainų išdailos. Šiandien aš norėčiau su jumis pakalbėti apie Juzeliūno 5-ąją simfoniją, kuri yra sukurta 82-ais metais. Gal dar įterpsiu vieną tokį, keletą momentų tokių iš asmeninių. Keletas asmeninių atsiminimų.
Kartą Juzeliūnas nusipirko fortepijoną, tai buvo jo antrasis fortepijonas. Jis norėjo jį vežtis į Palangą, kur turėjo vilą, turėjo vasarnamį. Ir Palangoje jisai visuomet vasaromis intensyviai komponuodavo. Jam netrukdė studentai, netrukdė tuo metu pedagoginė veikla. Jis galėdavo keurą dieną pašvesti muzikiniai kūrybai. Ir grįždavo kartu ir pailsės ir kažką sukūręs jau naują partitūrą. Jis pasitelkė į talką, pasikvietė keletą studentų. Tą fortepijoną reikėjo nunešti ne taip toli. Čia Vilniuj Mickevičiaus gatve, kokius 200 metrų. Nuo vieno namo Mickevičiaus gatvė iki kompozitorių miestelio, ten kur Juzeliūnas ir gyveno. Na ir jo studentai, kompozicijos studentai, gal 6-7 vaikinai, mes tą fortepijoną nešėme, pasistatydavom, dar vidury gatvės pagrodavome truputį. Ir kuomet jau tą pernešėm fortepijoną, Juzeliūno žmona, Danutė Juzeliūnienė, mus pakvietė pietų, vaišino savo keptais lietiniais. Juzeliūnas pasiūlė, galite blynus valgyti su grietine, galite su uogiene, o jeigu patinka, galite juos valgyti polifoniškai. Tai jis tiesiog turėjo tokį puikų humoro jausmą. Kitas atsitikimas man buvo tokia didelė gyvenimo pamoka. Kartą ateinu pas Juzeliūną į svečius, jis mielai skolindavo plokšteles, Afrikos muzikos plokšteles, kurias parsivežė iš savo kelionių. Ir štai jis man rodo savo darbo kabinetą. Sako, žiūrėk, apsišiltinau pats darbo kabinetą. Nusipirkęs gipso kartono plokščių, nusipirkęs vatos, medinį rėmą pats susirentė. Ir sako, norėjau dar ir laiptinę apsišiltinti, bet žmona man neleido. Sako, pasižiūrėk į savo pasą, kiek tau metų. Jam tuo metu buvo 79 metai, beveik 80. Tai man buvo didelė gyvenimo pamoka, kad jeigu tu turi rankas ir kojas, tai daug ką gali pasidaryti pats. Na ir štai 82-ais Juzeliūnas sukuria savo šedevrą, kuris turbūt nepraranda aktualumo ir iki šiol. Tai yra 5-oji simfonija, kuri vadinasi Lygumų giesmės. Šita simfonija yra nesudėtinga palyginti dviejų dalių formą. Įdomiausia tai, kad ji visa yra paremta sutartinėmis. Ji yra skirta merginų chorui ir styginių orkestrui. Simfonijos tekstas yra nuaustas iš sutartinių garsažodžių. Tai yra tokie žodžiai, kuriuos mes dažnai galime išgirsti sutartinėse. Sėdauto, kalnutė, ratilio, tatato ir taip toliau. Tekste prasmės nėra, yra tik tai tokie garsažodžiai. Pirma dalis yra labai lėta, rami, meditatyvi, kontemplatyvi. Antra kontrastas jai, tai yra labai ritminga, greita, aktyvi. Visa simfonijos medžiaga yra nausta iš dviejų dermių, iš dviejų tokių garsailių, kuriuos pats Juzeliūnas pats sukūrė specialiai šitai sutartiniai. Įdomu tai, kad abudu šitie garsailiai, tiek kylantis, tiek krintantis, jie yra vienas kitam simetriški, yra tarsi vienas kito atspindys. Na ir, sakykime, pirma dalis yra sudaryta iš dviejų tokių temų. Ir jeigu mes išgirsime tas temas, mes truputėlį jų galime pasiklausyti, tos temos yra viena kitai visiškai simetriškos. Štai taip atrodo pirmoji dalis. Ir ją pradeda styginių orkestras. Ir įdomu tai, kad styginių orkestras
atkuria, sukuria tokią labai paslaptingą, gaudžiančią erdvę atmosferą. O iš tikrųjų, styginiai smuikai imituoja sutartinę skambesį. Instrumentinės sutartinės, kurią galima galbūt pagroti kanklėmis, galbūt galime pagroti skudučiais. Ir štai suskamba pirmoji tema. Pirmoji tema yra Sėdau tėla, sėdau to. Juzeliūno sugalvota melodija, nausta iš sutartinių garsažodžių. Pirmą kartą jinai pasirodo labai įdomių būdų. Tai yra trijų balsų choras, pasidalina po vieną gaidą ir kiekvienas balsas dainuoja tik vieną gaidą. Jie dainuoja pakaitomis ir tą gaidą tęsia, susidaro toks gaudžiantis, įdomus gaudžiantis skambėjimas. Galime truputėlį pasiklausyti. Mes galime klasėje pamėginti šitą temą padainuoti su vaikais kartu. Jeigu pasidalintume į tris grupes, mes galėtume padainuoti. Na, iš pradžių galim tiesiog padainuoti pačią melodiją. Sėdau, tėla, sėdau to, lingo. Na, o dabar žiūrėdami į šitą partitūrą, viena grupė dainuoja se, kita grupė dau, trečia te, la, si, dau, to. Na, taip atrodo šitos temos pristatymas simfonijoje. Vėliau jinai skamba kaip kanonas trimis balsais. Tačiau, jeigu paklausysim antros temos, antros melodijos ir palyginsim ją su pirma, mes pamatysim, kad ji sukurta kaip veidrodis, visiškas atspindys pirmos temos. Yra tarsi ta pirmoji tema apversta aukštyn kojomis. Tragoštau to, rūte, lagoštau to. Pirmą kartą ši tema suskamba kaip tribalsis kanonas. Tai yra trim balsais. Trys balsai stoja vienas po kito. Ir, na, lygiai kaip trejinėse sutartinėse dažniausiai būna, kad vienas pradeda, kitas įsijungia vėliau, trečias dar vėliau. Ir štai toks audinys yra nuaustas iš tribalsis audinys. Galime pasiklausyti ir sekti partitūrą, pasižiūrėti, kuris toja antrasis balsas, kuris toja trečiasis balsas. Ir štai simfonijos antroji dalis. Antroji dalis yra visiškas kontrastas pirmai daliai. Ji yra dinamiška, aktyvi, energinga. Ir čia Juzeliūnas naudoja tuo metu gal rečiau naudojamas priemonės. Akademiniai muzikai nebūdingas priemonės, tai yra kūno perkusija. Trepsėjimą, plojimą delnais, skandavimą, tai yra dainavimą be melodijos. Galime pradžią pasiklausyti. Penktosios simfonijos antroji dalis – Kalnutė. Thank you.
antros dalies schemą. Antra dalis yra panaši į rondo, nes pagrindinė ta tema Ratilio kalnuti ryto jado ryto vakaro. Jis skamba kelis kartus per visą šitą dalį. Čia įsiterpia tarp tų pasikartojimų pagrindinės temos arba refreno. Įsiterpia įvairūs epizodai. Vienas jų kuldi kuldinėlį kuldi, kuldi apinėlį kuldi. Kitas kupolio rožė, kupolijėlą. Na, bet galime laikyti, kad tai yra rondo forma. A, B, A, C, A. Įdomu tai, kad antroji dalis simfonijos yra sukomponuota tokiu įdomiu metru, 5/8 metru, kuris šiaip jau akademinėje muzikoje gana retas, tačiau jis būdingas daliai lietuviškų sutartinių. Na ir žinoma, ta pradžia, kuomet tie styginiai groja taram, ta-ta-ta-ta, taram, taram, ta-ta-ta-ta, kažkokį duoda ypatingą tokį energetinį impulsą. Norėdami patirti, kaip šitos lietuvių sutartinės nugula į penktą Juzeliūno simfoniją, mes galime tiesiog vieną iš sutartinių pamėginti padainuoti. Ką aš siūlyčiau pamėginti padainuoti? Yra tokia sutartinė Giedula Liepa, kuri taip pat yra sukurta tokiu kintamu metru. Giedula Liepa, Giedula, Giedula Liepa, Giedula. Mūsų folkroko grupė Atalija sugalvojo šitai sutartiniai sukurti aranžuotę su kanklėmis, skudučiais, smuiku, bosinė gitara ir mušamaisiais. Tai jeigu mes išmoktume šitą sutartinę padainuoti, pradžioje vienu balsu, paskui trim balsais, mes galėtume ją pamėginti padainuoti ir su fonograma, kaip tokį folkroko kūrinį. Štai čia yra Giedula Liepos sutartinės visi žodžiai. Padainavę šitą sutartinę, mes galime tiesiog pasiklausyti dar kartą antrosios dalies ir išgirsti tą būdingą šitai sutartinį ritmiką simfonijos antroje daly. Kaip simfoniją galima būtų pasiklausyti ištisai? Galima klausytis būtų ir ištisai, bet aišku, žmogui menkiau pasiruošusiam, turinčiam menkesnę patirtį, galbūt tai būtų šiek tiek ir sunku. Tai galima atlikti įvairias kūrybines užduotis, sakykime, spalvinti tautinį raštą ir tą muziką paleisti klausyti kaip foną. Tuomet jūs tą tokia tautinė staltysė, kol jūs nuspalvinsite, jūs išklausysite visiškai lengvai tą 20 minučių simfonijos. Na, kita užduotis, kurią galima būtų atlikti, kūrybinė užduotis, tai pamėginti sukurti sutartinės partitūrą. Na, mes turime vieną balsą sutartinės. Rimo, rimo, tuto, rimo, rimo, tuto, sutarjėla, sutarjėla. Na, tiesiog įrašant ten, kur reikia, pirmojo balso melodiją perkeliant į antrąjį balsą, po to į trečią, įrašant pauzes, mes turėtume, susikurtume
jau visą sutartinės partitūrą, kurią galėtume padainuoti trimis balsais. Na, mes taip pat galime sutartinės gaidas paversti spalvomis ir nusispalvinti savo irgi tokią staltiesę ar nosinaitę spalvų sutartinę sukurti. Mes galime išbandyti kitas veiksenas, tai yra pamėginti paskudučiuoti sutartinę 5 skudučiais. Na, o pabaigai siūlyčiau padiskutuoti klasėje. Ar sutartinės aktualios šiandien mūsų muzikinėje kultūroje? Galbūt žinote ir daugiau pavyzdžių, ne tik Juzeliūną, kas yra naudojęs sutartinės akademinėje muzikoje. Stasys Vainiūnas ypatingai daug mėgo naudoti sutartinės, ypatingai dažnai naudojo sutartinės savo kūriniuose. Galime palyginti tradicinių lietuvių sutartinių ir Juzeliūno lygumų giesmių skambesį, kokie čia yra panašumai ir skirtybės, galbūt pačioj skambės atmosferoj. Na ir turbūt Juzeliūnas būtų pavyzdys, kaip iš mažutės sutartinės, iš paprastos struktūros galima išvystyti, išplėtoti simfoninį kūrinį. Na ir galėtume truputį padiskutuoti. Pirmiausia, pamėginkime aptarti lietuvių folkloro ir ne tik lietuvių, bet ir kitų pasaulio tautų muzikinio folkloro įtaką Juzeliūno kūrybai. Prisiminkime, kad Juzeliūnas naudojo ne tik sutartines, ne tik lietuvių liaudės melodijas, bet domėjosi ir Afrikos muzika, domėjosi ir Indijos muzika. Galbūt žinote kūrinių, kuriuose panaudota Afrikos melodijos, Indijos melodijos. Galime palyginti tradicinių lietuvių sutartinių ir Juzeliūno lygumų giesmių skambesį. Kokie čia yra panašumai ir skirtybės? Na, tai kalbėti apie sekundų sąskambius, būdingus ir sutartinėms ir simfonijai. Garsažodžius, kurie yra paimti iš sutartinių. Na ir turbūt didžiausia skirtybė, tai kad sutartinė yra palyginti paprasta, kompaktiška muzikinė forma, o štai Juzeliūnas sugebėjo ją išplėtoti iki 2 dalių stambios apimties, 23 minučių apimties simfoninio kūrinio. Na ir žinoma, diskusijų vertas klausimas, ar sutartinės aktualios šiandien? Gal jos atgyveno? Gal tai yra senovės muzika, kuri mums nebeaktuali? Bet štai ir šiuolaikiniai kompozitoriai naudoja jas. Ne tik Juzeliūnas, bet ir Dvarionas, ir Vainiūnas savo kūryboj. Gal prisiminsit ir kūrinių, kuriuose naudojamos sutartinės, ar jų fragmentai, ar jų skambesiai. Ir ne tik akademinėje, bet ir populiariojoje muzikoje. Tai lietuvių grupės Žalvarinis, Atalija, jas naudoja su bosinė gitara, su elektrinė gitara, su mušamaisiais. Dainuoja tiesiog sutartines kaip roko muzikos kūrinius. Ačiū uždėmesi.